gi čia nutiko, kad atvykote rungtynės? Pakvietė į svečius ir... Ir kadangi taip sutapo, kad Lietuvoje esu porai dienų ir kad Venecija žaidžia prieš, prieš rytą, tai tikrai labai norėjau pasižiūrėti varžybų ir jos gana svarbios rytui, taip kad taip sukrito viskas kartu. O ką veikiat gyvenime dabar? Kuo užsiemat? Labiausiai kol kas labdara ir seku žiūriu varžybas. Ar bus dar kada nors galima jūs išvysti ryto rungtynėse? Aš tikiuosi, aš manau taip, nes visą laiką norisi palaikyti Lietuvos komandos ir jeigu būsiu Lietuvoje, tai taip, būtinai.